aš tavęs nemylėsiu. Nuskamba bevaikštant miške vaiko, tik ką vaikščioti pradėjusio, gal ne tik ką. Skambiai žodžiai kitam vaikui. Ir toks susirūpinęs. Ir nuskamba mano garsiai juokas, nes tai taip rimta. Ir tiek minčių atėjo, tokia nuostabi knyga, Meilė kilusi iš dangaus. Ir pakvietė mane tas vaikas su tokiu tyru pasakymu ir tokiu iš širdies įrašyti šitą video trumpą, nes praėjus pro šalį, nežinau, vidiniu žinojimu prisidėjau ir apvaliau tą jausmą, nes tai yra tik tais emocija, bet kartais vaikai taip pamaža užveria savo širdutes. Ir net nežinom, kada atsitiko tas galutinis taškas, kuriame iš tikrųjų ir vaikas nusprendė nemylėti. Tai kviečiu mokyti savo mažuosius, būti pavyzdžiu, niekada nesakyti šių žodžių ir įkvėpti, išgirdus tai, apvalyti ir paleisti su juoku ir lengvumu visus tos jausmus, kurie emociškai greičiausiai tik tais paleisti dangų ir kad meilė sugrįžtų ir vaikas pajustų, kad visgi, o gal ir mylėsiu ir net labai smarkiai gyvenimo eigoje. Tad linkiu ir tau būti meilėje nuolat ir vis dažniau ištarti tai ne tik veiksmais, bet ir žodžiais. Iki. Mes visi esame tyra meilė. Tik tą meilę dauguma esame užrakinę širdyje ir jos neišleidžiame. Bet meilė niekur nedingsta. Galime ją paslėpti, bet nesunaikinti. Tad visada turime galimybę išleisti. Pirmiausia, ją išlaisviname, iš naujo mokydamiesi mylėti save. Jei nemylime savęs, negalėsime mylėti ir kito. Meilė yra galingiausia jėga pasaulyje. Ji randasi iš mūsų sielos, iš dangaus. Visas džiaugsmas ir laimė mūsų gyvenime kyla iš meilės. Meilė mus veda reikiamą kryptimi ir stumia į priekį, kad ir kas vyktų mūsų gyvenime. Dėl meilės verta gyventi. Meilė tarsi saulė. Tai mūsų gyvybinė galia, ji viską perkeičia. Bet angelai man nuolat rodo, kad menkai dauguma žmonių myli save. Todėl mūsų gyvenime tiek mažai meilės, nors galėtų būti kur kas daugiau. Dabartinė pasaulio būklė rodo, kaip stinga meilės. Žmonės dažnai mano, kad meilė tai tik malonumai ir linksmybės, bet iš tiesų ji neretai skaudina. Atsiverdami meiliai, atsiveriame ir skausmui. Dauguma mūsų bijodami skausmo jau vaikystėje išmokome užkietinti širdis ir užrakinti meilę. Kai uždarome meilę, mūsų pasaulis tampa kur kas šaltesnis, savanaudiškesnis ir liūdnesnis. Užslėpdami meilę giliai širdyje, slopiname savo žmogiškumą.